Saulės keliu aš einu, kadangi saulutė esu. Sustojau miško stotelį. Čia kažkada sakė buvo kažkokia sodyba, o šiaip per visą dieną nesugeb vienas kojines man išdžiūt. Tokia visur drėgmė. Ir miške atsisėdau, stalas drėgnas, suolas irgi drėgnas, viskas drėgna aplinkui. Labai didelė šiandien drėgmė, lapsuoja ir saulutė lyg tai biškai išlindo. Dar traktorius girdžiu kažkoks čia pravažiuos. Ūkininkai savo darbus daro. Šiaip smagu visai pasivaikščiot. Ką galiu dar pasakyti? Suvalgiau porą tų grybukų gerųjų, tokių kaip rodžiau. Tai kadangi taip tokios švarios dienos, visą laiką beveik nevalgęs, tai iš pradžių už pusvalandžio kokio tai biškį nelabai gerą pasidarė skrandžiui. Nu, toks nežinau, nei pykinims, nei kažkas, nu tiesiog negers jausmas buvo. Tai tas negers jausmas kokią valandą maždaug tęsės. Ir už valandos dabar prasidėjo jau toks lengvas apsvaigimas. Kaip nežinau, kaip vos būtum alkoholį išgėręs. Toks lengvas apsvaigimas. Paeit aišku padeda žygiuoti, nes kažkaip nebeskauda taip. Nugarą tik tai, nugarai nepadeda, nugarą vis tiek paskausta nuo kuprinės nešimo, bet kojom tikrai padeda. Tai žiūrėsim, kaip bus toliau. O į kitą stotelę, kada net nežinau. Na ką, liko šiandien dar porą valandėlių maždaug ėjimo. Pagal laiką, jeigu žiūrėt, nes dabar apie 5. Oras tai nuostabus. Dėl grybukų, ką dar galėčiau pasakyti, kad kai atsistojau tikrai vis tiek labai skaudėjo, bet prasiėjus jie kažkaip tikrai labai padeda. Labai spėriai išeina žingsniuotis ir tikrai nėra tokio to pastovaus skausmo, ar kaip čia pasakykim. Galvos gal tas toks apsvaigimas mažas yra, minimalus. Tai jeigu kas eina tik kažkokį tai ilgą žygį, tai rekomenduočiau. Tas apsvaigimas šalutinis poveikis, bet šiaip labai gerai organizmą atstato. Tam tikras vietas, iš kitur mes tokių medžiagų negaunam. Tai mano rekomendacija tokia, ne rekomendacija, patarimas būtų toks, kad savo delno dydžio galvutę visą laikį žalę galit suvalgyti. Kas jau biškis stambesnis, tai gal plaštakos su delno su nykščiu didumo. O kas sveria virš 100, tai tiem nerekomenduoju. Pirmą rekomenduočiau svorį susimažinti, bent iki 100. Nu va, tokie reikalai su grybukais. O žygioju toliau. Nu va, štai ir atėjom. Radau Reiskių tyrę tokią gražią pievutę. Tai galvoju, čia reikia ir išsimiegot. Liko gal kokie 3 km iki Reiskių. Iš pradžių galvoju eiti iki Reiskių, bet dabar nusprendžiau, kad biški bus per daug. Nes ir taip jau viršiau limitą. Dabar jau be kelių minučių 8 yra, tai jau šiaip iki 7 turėčiau eiti. Tai eisiu kurtis. Nu ką, jau po 8. Aišku, po 8:05 jau viskas pilnai pasiklojęs, pasitaisęs. Įlindęs į miegmaišį, poilsio režimas. O, šiandien tikrai nebloga diena buvo, gan neblogai ėjėsi. Labai pradėjo priemonės pagalbinės susitvarkyti su tuo atstumu, su skausmais tokiais. Dabar va, tarkim, atsiguliau, jaučiasi truputį jau pėdos sąnarys, va, dešinės kojos skausmas. O visa kita kaip ir visai nieko nejaučiu. Tas pėdos sąnarys tai va dabar tik ir atsirado. O čia dar medžiotojai pasirodo šaudo, vat ką tik šovė, kažkokį gyvūnėlį nušovė. Žodžiu, Reiskių tyrė, atrodo kažkoks tai draustinis, bet šaudo čia žmonės vis tiek, kad yra draustinį.
Nu ką, štai ir išaušo rytas. Jau saulė gal ten jau ir pakilo, nežinau, po 7:10. Aš jau spėjau susipakuoti. Čia buvo palapinė mano. Ir judėsim toliau į žygį. Jeigu viskas gerai klostysis, tai šiandien turėčiau jau žygį baigti. Nu, bet matysim, kaip čia seksis viskas. Įsimagau gan gerai. Miegau tai turbūt viena geriausių naktų buvo pagal miegą. Miego kokybė. Paskaudėjo, aišku, klubo sąnarius kaip visą laiką. Bet mažiau negu prieš tai naktis. Tai skaudėdavo. Kas dar buvo įdomaus, tai kad naktį kažkokie tai čia tam miške iš įvairių pusių sklido tokie įdomus garsai. Tokia kaip kažkokia tai kvėpavimo, kokia tai tokia didelio tokia. Kažkas tokio, taip gan šiurpokai buvo, bet nežinau, gal čia tiesiog aplinkui mišką kokios ganyklos yra. Gal ten kokie jaučiai taip naktį kvėpuoja miegodami. Gal jie čia taip knarkia, nežinau. Tai toks, nu, įdomus garsas, bandžiau įrašyti, bet per daug tyliai matyti jisai ir neįsirašė. Tai va, tiek žinių, judam toliau. Nu va, vėl einam pro tą stirnaičių fermą. Kažkaip labiau čia dreba. Viena stirnikė tik matau. Ir tik kad būtų, o ten tiek daug. Nežinau, ar čia stirnos, ar čia tie danieliai. Ten šviesus kažkokie tai. Jaunėliai. Gražus atrodo jaunėliai. Galvoju, ką dar čia papasakot. Tai baigėsi man tą raugintą girą. Iš ryto paskutinius gurkšnius. Ne girą, raugintą sulą, kur bičiulis davė į kelionę. Iš ryto paskutinius gurkšnius suvalgiau. Išgėriau. O šiaip tai pusryčiam, pietum ir vakarieniai tai prašiau obuoliukai va. Eini randi kokį medelį. O dabar irgi radau, 3 obuoliukus pasiėmiau. Iki pietų turėtų užtekti, ko gero. Dar vakar, nežinau, ar sakiau, buvau pas tokius žmonės užsukęs. Paskutinė stotelė prieš miegą, kur buvo. Nu, vienkieme tokiam gyvent šeimyną. Tai davė 2 morkas į kelionę, tai va, per pietus gal tas morkas suvalgyti. O šiaip dar vakar kukurūzų laukia irgi prašalė ėjau, tai vieną kukurūzą, tą burbuolę, kaip ten vadinasi. Nusiskyniau irgi, sugriaužiau. Tai vakar buvo obuoliai, grybai ir kukurūzas. Nu ir aišku, ta rauginta sula. Nu, šiandien pradedam nuo obuoliuko. Dar po pieną užvakar čia buvau gėręs, tai jo buvau taip laimingai pataikęs vakar. Nu ką, jau 11:30. Radau čia tokią stovyklavietę ant upės kranto. Galvoju padaryti pertraukėlę poilsio. Nežinau, turbūt šiandien gal jau kokie 20 km nuėjau. Tai dar nemažai liko. Nu ką, Kretingalė jau praeita. Praėjom Kretingalės traukinių stotį. Taip. Nu, beliko iki jūros maždaug apie 3 valandos. Ir žygio baigsiu. Šiaip liktai kol kas savijauta nebloga.
Nugarą šiandien praktiškai neskaudu. Nu gal dar įsiskaus, nežinau. Nuo kuprinės vis tiek nesi žmogus pratęs nešiuot. Nu ką, liko gal pusvalandis kelio. Labai išsiskaudo iš tikrųjų dešinės kojos pėdos raiščiai tikriausiai. Biški ten patinė yra. O šiaip liktai visa kita normaliai. Truputį gal kojų raumenis dar jaučias, bet labiau dabar jau šlaunies dvigalvis gal ir pradėjo jausis, ko iki šiol nebuvo. Visi kiti liktai jau apsiprato matyt raumenis. Pūslių nebeliko nei vienos, pačios užgyja. Nu dar padarysiu gal mažą video, kai pareisiu, žiūrėsiu. Nu ką, paskutinis video. Šiaip netaip įveikiau žygį. 6 dienos žygiavimo, maždaug apie 300 km, gal truputį daugiau. Gal 320 kokie, gal 310, nežinau. Buvo sunku iš tikrųjų, po 12 valandų į dieną žygiuoti. Dabar jau grįžau, įsimaudžiau prūdę, dabar pirtelį truputį šildaus. Tai šiaip pasitreniravus daugiau turbūt galima būtų ir ilgesnius žygius eiti. O kadangi nepratęs dar tas kūnas, tai va dešinės kojos raištis labai pradės skaudėti. Jau daugiau kažin ar būčiau begalėjęs nueiti. Nebent stebuklingai kažkaip sugytų, bet jau antrą dieną rimtai skauda. Tai kažin ar būtų taip greit sugijęs. Tai va tiek žinių. Kitą žygį galvoju gal daryti per pavasarį lygiadienį. Jeigu atsiras kokių norinčių, tai mielai priimtumėm į kompaniją. Dar gal maršrutą truputį patobulinsiu, pagalvojau, kad mažiau asfalto būtų. Tai va, o ir šviesos padaugėja. Tai va tiek tam kartui.